Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Štai va tokie mūsų rytai. Sauželiam. Jo, netas baigėsi, hebra. Ne tai, kad netas baigėsi, baigėsi laikas. Nes man atrodo, buvo 10 ar 15 dienų, gal 10. Ar savaitė. Nebematau prasmės gyventi. Rytį nepasiduok, yra klifas su čia šone 15 metrų. Sėkmės, vyrai. Nu, kompanija išvažiavo pirkti internetą, nupirkti pašarų. Visi išbėgo. Gerai, sakau. Aš vlogą lieku montuoti ir viskas. Šią naktį iš tiesų viena tokia vėsiausių naktų. Buvo 17 laipsnių, atrodo, tipo. Taip sakė Renaldas, kad tiek nukris. Ir šiaip, esame pavėsyje, tai tikrai vėsiausias rytas per visą kelionę. Taip maloniai. Bet kadangi čia skardis yra, tai negalim apsistoti, žvejoti, turėsim iškalt kažko kito. Tai paskui kelsiu droną, apskrisiu, gal rasiu kokių stovyklavičių patogiau. Bus su dronu suskraidyti, negu čia su mašina, tasytis aplink tą visą ežerą. Muzikėlė groja. Dabar pakuoju palapinę ir galvoju čia jums papasakot. Mes čia prieš kelias dienas, gal prieš savaitę, su bičiuliai, žinai, išnekėjom. Kiek visgi aš esu pramiegojęs šitoje savo Extreme Flame palapiniai. Apskritai, net ne kiek šitoj palapiniai, kiek esu per paskutiniuosius 2 metus praleidęs naktų palapiniai. Jeigu skaičiuotume nuo 2019 metų, Birželio pirmos, kai išleidausi į Skandinavijos kelionę ir tarkime iki šių metų Birželio pirmos, tai gausis jo, nu, 2 pilni metai. Tai 2 pilni metai yra 730 dienų, jei neklystu. Ir kiek aš skaičiavau, iš tų 730 dienų naktų, aš palapinį pramiegojau 380 naktų. Tai yra daugiau negu metai laiko. Tai va, nuo 2019 iki, galima sakyti, sąlyginai šios dienos, aš praleidau daugiau negu 50% naktų ne lovoje, o palapinėje. Neblogai. Reikia didinti tą skaičių. Reikia didinti iki kokio 80, kad tik tais 20% laiko praleisčiau lovoje, o ne palapiniai. Tai va, neblogai. Myliu aš palapinės, visokiausias, bet šitai ypatingai. Nu, kažtokai čia mes. Va, maudyklė. Užtvanka. Va, ten kažkur bandysim bazuoti žvejybai. Čia nemažai taip žuvėliokų priplaukė. Yra, yra mailiaus. Nu, ponas. What is the information? Radom vietinį žvėją. Jo? Čia, jo, parduotuvėje labai mums čia daug suteikia information. Hello? What is the information? Dėsim kortą. Dėsim laivą. Geras spotas karpių žvejybai. Jo? Susipirkom, radom. Susibendravom, sakė, to jeigu bus, irgi parašys. Nes planuoju Lietuvą žvejybos pardavėjas atvykti rudenį.
parodė spotus ir ne tik kaip Lietuvoje, žinai, kad žvejai vieni nuo kitų slepia, kur žvejoti, atvirai pasakė, kur, kaip, kas, ką parodė laimikius. Būtų vietinis tikrai nesakytų. Kelsimės į kitą ežerą, nu čia bėgsim. Bet čia netoli. Jo. Ir yra dar davę tokį kaip slaptą vietelę prie tokio kaip vienolyno, kur galima, bus galima varyti spiningauti, keltis ketvirtą ryto ir iki dešimtos, taip žinai, praeiti to krantu. Tai gal... Bet ar ten netoli, ne? Nu, sakė, kiek, pusantros valandėlės kelio. Bet ten Bosnija yra atsakymai. Ne, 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 upelis tas. Ten ne Bosnija? Ne, upelis yra čia, Jatkalnijai. Secret places. Ok. Nes čia tokia kaip įlanka, ten atviresnė vieta gal. Pastatysiu čia. A, nors ten jau žvejoja. Tai gal tada dešiniau, patogesnė vieta palapiniam ten. Čia dabar dešiniau. Pastatysiu prie Volkswagen. Jau ten, ten statyk. Čia dabar pastatysiu prie Volkswagen. O, okei. Vlogeriu, jūsų kamerą. Na štai. Žydras ežeriukas prieš akis. Ar karjeras šiandien? Matau, užtvanka kažkokia. Sunku pasakyti. Pavadinta ežeru, be nangų gal neapsu. Vandenukas žydras žydras. Kaip karibai. Jo. Žvejybai kaip čia ir fainai, bet jo, palapinių čia nelabai kur pasistatysim, turbūt reikės bazuotis į vieną pusę. Bet ką, mes tik tai su trim dugninėm, tai gal kaip nors išsitilpsim. Gali matyti net ar kietas, ar minkštas dugnas. Pakeitėm pusę stovyklavietės, tai čia mes bazuojamės kol kas. Testuojam dyperiuką. Paskutinis siuntinukas, kurį atsisintėm, susijūs pigiau. Žiūrėsim, ką rodo. Reikia prisirišti prie apso ir pasitikrinsim dugną žuvį, kas yra. Bet šiaip sakė, karpinė vieta. Žiūri tutorialą. Jo, nes aš visada kai naudojasi, būna susetapintas, žinai, paruoštas. O šitą žiūriu, kaip ką. Bet apsą jau atsisintė, ne? Jo, jo. Reikėsi man atsisiųsti. Tai per Bluetooth'ą čionais? Nežinau, kaip šitas pas naujausias, ar Bluetooth'as, ar Wi-Fi'us. Nežinau, kad anksčiau liktis buvo Bluetooth'as, bet po tokį išėjo naujesnis modelis. Bijau sumeloti, gal klystu, bet menkia skaičiausi padarė Wi-Fi'u, kad didesnį atstumą, žinai, neštų. Žmogus dyperis. Nu, davai. Lengvai. Na, žodžiu, 5-6 metrai. Pick more. But for him, he dream of... Yeah, I'll take it. So do you stay here? Yeah.
He have fished the last week with two Germans. Keep your breath until professional and fisherman speaking. Enough for me. From one month. He have catch one carp, 6 kilos. Like, but only one. Likely but it's camera, big but enough. And how long was the fishing trip when you caught that carp? 3 days, 2 nights. Okay. Tai va, čionais vyrukas su žmona ir jo brolis, kurie pagelbėjo apsipirkti mūsų kompanijai žvybos reikmenų, tiksliau masalų, kurių mes neturėjom. Tai šis vyrukas turi pats savo parduotuvę žvybos ir sako, tu atvažiuoju. Tai va, atvažiavo, čia ilsimės, polisiaujam ir galvojam, kaip čia dabar geriau, ar čia likti ir žvejoti, ar keltis į kitą vietą. Bet panašu, kad kaip ir okei, sako, nėra pati geriausia vieta, bet ir nėra pati blogiausia. Toksai 50-50 šita vietovė, kas liečia žvejybą. Tai mes į meškerę su plūdne, sako, čia irgi labai gerai turėtum kažką tikrai pagauti. Ir svarbiausia, kad turime medį virš galvos, o mes medžius labai vertinam. Tai kažkur čia nusimesim palapinės. Rytis ruošiasi spiningėlį. Nesiraukyk, Rytį. Savage gear. Distributor. Yeah, completely professional. Aurimas pagavo pirmąją žuvę ant kukurūzo. Šaunu. IGMS komandom. This is fire barbecue. Aurimas pagavo dar vieną žuvį. Kaip tyčia norėjau nufilmuoti kibimus, o dabar nustoja kibti. Saulė vis labiau leidžiasi ir leidžiasi. Ir nustoja kibti. Aišku, čia nais ne per didžiausiai kilbukai, bet vis tiek smagu. Gal vieną ištraukiu, galvau daugiau pakips. Būtų galima kažką išsikepti. Renaldas dabar užmetė vieną dugninę. Vieną nutraukė. Ten Hebrytė irgi šnekasi. Rytis biškį pamepsavo, paspiningavo ant to iškišuliuko. O aš suplūdinė, žodžiu. Visi savaip, kas kaip tik nori. Bet aišku, į vakarą ar ankstų rytą, manau, fokusuosimės dugninės, nors nežinau. Gal ryte irgi bus kažką galima ištraukti nuo plūdinės. Sakė, čia nais yra šansų. Smagus vakaras. Šiaip saulė dar šilo taip normaliai. Egzotišką pagavau. Reži žuvyti. Na gerai, keliauk į vandenį. Naldo pagavo šapaliuką. Pirmoji žuvis ant dugninės. Tai aš iš tų prigaučiau. Jo, tai. Pasiteisino kukurūzą su dziku. Rytis irgi pagavo tokį. Ant spiningėlio? Jo, ant mepso. Pagavai paleisk. Pagavai suvalgyk. Irgi tinka. Gerai, reik statytis palapinę, saulė leidžiasi. Reikės ir to ankstai keltis paspiningaut. O? Nuėjo. Nuėjo? Ant smarvės boilio man pardai rekomendavo vien saldžius. Sakau, duok man smarvę. Bet labai keista, kad nepasikirto. Sakai, karpis jau buvo? Pradėjo vesti, žmona.
Nu ką, bandysime vakar. Gal šiaip koks plakis. Nu blemba. Truputį jam sunkiau, žinai, apčiulti. O sakė, čia plakių karšių šitam praktiškai nėra. Sakė, šapalai, šamai, karpiai. Ypatingai daug karpių. Mm. Tai galėjo būti, žinai, koks puskilio. Žmogus pypsikas. Laukia kliovo. Trys dugninės užmestos, viską po šaliukai tvarkingai sudėti, sumesti, užšerta. O aš einu į medžioklę vėžių. Net ne medžioklė, negalima čia net vadinti medžioklė, bet vėžių yra tikrai nemažai, kaip ir sakė. Ir jų labai labai nekukliai. Va, vienas, du, trys. Žodžiu, tenais dar daugiau jų. Čia toks gan kuklesnis. Jo, didesnius. Geriau didesnius, ką čia tos vaikus. Tik čia. Nežinau. Du ben mažesniai. Tas ne prie akmen, žinai. Čia man šitie maža šnypliki būna, tai vežiai. Iš jų tik tai odegytės, kai tik. Na, čia tokie ne per didžiausi. Atsargiai einam, kad to valo neužkabink. Jo, jo. O čia nemažiai. Jo. Trys, matau. Va čia, Aurim. O čia vienas didelis bėga labai. Jo, matau. Du. Lenda po akmenį. Mhm. Mano knygai rašyta, yra po to ir invaziniai. Jo, tai tu invaziniai bėra kiek. Jo. Išimbė, jo, labai jo lankstus šitie kažkokie. Ir gal tiek nebūna, kad atlenkia. O šitie. O, didžia šnyklis. Mhm. Tai iš karto jo žnyplės kokio skiriasi nuo raudono. Ir didelės jau. Jau iš karto išvyręs. Konvėjus. Vėžių. Atsispaudžiu ir tada paimtų. Geriausia technika. O čia ant kranto va. Trys. Tada nėra patys didžiausia. Sukrobis šio vakaro. Didesni, mažesni. Čia irgi uždarim puodą. Gerai. Neturim tik tais petražolių. Petražolių va tik tais neturim vėžiam, nes druskos yra, kaip ir okei. Tai rytoj reikės o įsivirti. Dai, tada jaučiu už valandėlės praeisim ratuką, nes vėl tų vėžių turėtų prieiti. Labai daug ir tokių mažiukų. Tu visiškai neimam, neliečiam, o tokius jau vidutinius didesnius jau griebiam. Delikatesas. Nu, ponas. Tai jau, lemba neveda. Nuėjo. Ten gaunasi labai durnai, kaip tik žulių toksai perėjimas ir kranto, bet... Mm. Kabino, va, kabino kukurūzą dziką. Tai arba kažkas yra ir vedosi, bet kažkas labai silpno, nes atrodo, kad... Gal pats į krantą dabar plaukia, būna irgi taip. Aš gal jaučiu, kad gali būti kažkas mažesnio arba iš šeryklos tiesiog neįsibarsti pašaras iki galo. Jo, šeryklo, nėra. Bet buvo svoris visai normalus, atrodo. Nu, įsikabino, jo, bet žolių nieko nėra, kaip ir tai. Pašaras dar ką tik sumaišyta, žinai, nespėjo subrinkti, tai toksai truputį dregnokas. Bet smagu, judesiu, kas yra. Nu, biški yra judesiu. Nu, viskas. Šveicarai laimėjo, prancūzai prakišo, bombikė. Pendeliai suspardyti. Mes irgi einam jau gulti. Dar vienas meškirčių permetimas ir visi eisim tada gulti.
O vėžių tai, ką žinau, dabar nerenkam. Užteks. Pasislėpė porą. Pasislėpė, ne? Buvo tokia bene maži. Čia irgi matau, yra. Ir to reikės paruošti, iški, oi, sorry. Paruošti dviesi lėnos, tai čia bus galima geresnių prisivilioti egzempliorių. Tai va, lekiam ir jums gero vakaro. Čiau.